It was how we started the game was terrible. Like without any running, we didn't run back. We were walking. Especially our most experienced guy, body language was like not for the team who want to reach some highest goal. And the result that was minus 18 in one moment in third quarter. The good thing that we really show one more time that we are a team, that we stay together. I mean, players stay together. They still support each other. We change the rhythm a little bit with the zone defense. And after that, we raise our aggressiveness in defense. And I mean, it's a very important win for us after that kind of game. Treneris sako, rungtynės pradėjome labai blogai, nebėgome į gynybą, tiesiog vaikščiojome. Kai kurių mūsų žaidėjų kūno kalba buvo apskritai nepriimtina šiai komandai. To pasiekoje minus 18 buvo trečiam kelny, bet gerai, kad sugebėjome atsitiesti, palaikėme vienas kitą, išlikome kaip komanda, zoninė gynyba labai padėjo sugrįžti rungtynės, perlaužėme jas ir gerai, kad pavyko laimėti. Tai buvo prastas nusteikimas tris kelnius ar ir nuovargis jautėsi? What do you think it was a lack of emotions or a tired team after the game? I don't know, it can be, but it's not excuse. It is reason, still not excuse. Now it's the decisive part of the season, and it's not time to be without emotion, to be tired. Klausimas buvo, ar komanda pavargus galbūt, arba nenusiteikus. Treneris sako, gali būti, bet tai nėra pasiteisinimas. Tokio sezono metu reikia būti pasiruošusiam visom rungtynėm. Visumoje, sakyčiau, žaidėm neblogas rungtynės, ypač pirmąją jų pusę. Bloga buvo pabaiga. Taip kad Lietkabelis turėtų pripažinti, kad jiems šiandien truputį pasisekė. Gerai buvo nusiteikę vyrai, aš patenkintas, pati pradžia tokia. Ruošiamės gintis, sakiau jų lyderius, kokie yra. Ir lygtai viskas pavyko ir toks rezultatas buvo teigiamas. Antroji rungtynė pusėje varžovai sustojo aikštė ir mes užmiršom, kad mes mokam pataikyti krepšį. Du tritaškius, nepamenu, kada taip yra buvę. Tiesiog, jeigu trumpai pasakyti, tai senai bei iškovojom pergalę, buvo čia tos pauzės, tokios atidėtos varžybos mum. Tai matyt, vyrai ne tai, kad nepribrendo, bet užmiršo, kaip reikia iškovoti pergalę. Ir per anksti nuleido rankas, nieko gudraus nesužaidė. Taip, sugriuvo komanda visai ketvirtam kelny, kai jau vėl asmeniškai didžiąją laiko dalį gynės ir kamuolys buvo blogai žaidžiamas, ar nuovargis pasijuto, kokios tos konkrečiai tos priežastys. Nenoriu nieko pasakyti vyram, blogai aš subadavau. Kada greitai keičiasi, nebuvo ne vieno žmogaus, nors buvo ir Elmoras, ir Donatas Abeckis aikšteliai, kada asmeniškai, kada aikštė gynasi. Kaip reikia užpult. Pasikaitalioja, mes ruošiamės prieš tai užpult, ten prieš aikštį, jau dabar dengiasi asmeniškai ir kamuolys iš tikrųjų tai nieko nevaikštė. Sugriuvo vyrukai.